broliai ir seserys. Tos rinkimai į Seimą vyksta tik spalio 9 dieną, oficialus rinkimų vajus prasidės tik tai balandžio 8 dieną, kai įsigalės VRK ir rinkimų įstatymo nuostatos ir reikalavimai, tačiau rinkimai jau senų seniausiai prasidėjo. Prasidėjo dar pernai, kai koalicijos partnerių, iš tikrųjų rinkimų konkurentų, buvo klastingai sužlugdytas konstitucijos priėmimas pataisos ir užkirstas kelias į Seimo rinkimus prezidentui Rolandui Paksui. Rinkimų pradžią paskelbė ir STT ir prokurorai, pradėjo puolimą prieš tvarką ir teisingumą ir jos geriausius žmonės. Pavymui prokurorams ir STT agentams, net nesislapstydami, kaip šunys puola konservatoriai ir liberalai, inicijuojantis interpeliacijos ir paklausimus, bet net kreipimas į konstitucinį teismą. Rinkimų kova, kaip minėjo prezidentas Paksas, dar niekad nebuvo tokia purvina, tai tokia ankstyva. Tačiau nei tvarka ir teisingumas, nei partijos rinkimų štabas nesirengė vaidinti aukų. Mes atsakysime savo puolėjams ir atsakysime žiauriai ir netikėtai. Čia suteksiu visą savo ilgametį žurnalisto ir redaktoriaus patirtį. Ir vienas iš rinkimų šūkių bus visa teisybė apie konservatorius ir liberalus. Tad mėly broliai ir seserys, nepavydėkime tiems konservatorių, liberalų ir kai kurių buvusių kolegų sotiems photoshopų išlygintiems veidams, kurie į mus žvelgia iš plakatų, autostradų pakelėse ir miestų gatvėse. Niekas, nei prokurorai, nei specialiosios tarnybos, nei VRK nesidomi, iš kur kokių šaltinių finansuojamos šios politinės reklamos grožybės. Tvarka ir teisingumas tokių milijonų nevarto ir nevartys. Bet šis neturtas mus apsaugo nuo klaidos, per anksti lysti rinkėjams į akis, ypač žinant jų nuomonę apie Seimą, partijas ir politikus. Juo labiau, kad reklamos tvarkai teisingumui netrūksta. Antai aplinkos ministras Kęstutis Trečiokas, labai kuklus žmogus, netrokštantis reklamos ir žiniasklaidos dėmesio, per kelis mėnesius žinomumu baigė pasivyti net patį Petrą Gražulį. Mūdu su Kestu Komskiu, pavydėdami Petrui ir Kestučiui populiarumo, pradėjome bražytis su plakatais apie vieno prokuroro panumės, nors tai ir ne mūsų žanras, nelabai pritinkantis garbiam Seimo pirmininkės pavaduotojui ir buvusiam redaktoriui. Dėl to sulaukė net kai kurių kolegų matyti pagrįstos kritikos, tačiau ko nepadarai dėl rinkimų ir rinkėjų už dėmesio. Turbūt ministras supranta šį juodą į humorą, už kurį jis moka savo ir savo artimųjų sveikata. Dabar konkrečiai apie tvarkos ir teisingumo rinkimų programą. Tikra teisybė, kad programa lemia tik 5% rinkimų sėkmės. Kitaip tariant, tik 5% balsavusių padaro įtaką. Negana to, patys politikai dalyvaujantys rinkimuose jos neperskaito. Kaip atsitiko ir praėjusios savivaldybių rinkimuose, nes kai kurie tvarkos ir teisingumo atstovai dalyvavo TV debatuose, aiškiai nepaskaitė partijos rinkimų programos, beje, yra neprastos. Todėl kai kurios partijos pačios nesivargina, užsako rinkimų programą ekspertams, kitaip tariant, nusipirka. Bet jeigu rinkimų programa neįdomi patiems politikams, ar gali jinai sudominti rinkėjus? Amerikiečiai senai išrado vaistą nuo tokio politikų abejingumą. Jie, politikai, turi patys tiesiog įdalyvauti kuriant programą. O koks autorius paliks likimo valiai savo kūrinį ir nebandys įtikinti kitų, kad šis kūrinys yra pas geriausias. Šią idėją dar radikaliau išvystė Kęstas Komskis, kuris po manęs pristatys puikų sumanymą. Tauta kūrė rinkimų programą. Todėl ją bus galima vadinti ne partijos, o tautos programa. Tai praktiškai įgyvendintas tvarkos ir teisingumo fundamentali tiesioginės demokratijos idėja. Tuo mes parodome, kad sugebame išklausyti Lietuvos žmonės. Mums jų nuomonė yra pati svarbiausia. Lenkiu galvą prieš tokią idėją, nes tai yra pati maloniausia staigmena. Manau, tokia bus ir jums. Rinkimų štabas taip pat pakvietė visus kolegas kurti
partijos rinkimų programą. Numatyti buvo šie programos bendrautoriai, darbo grupių vadovai. Migracija – Valdas Vasiliauskas. Aplinkosauga – Kęstutis Trečiokas, Algirdas Genevičius. Švietimas – šeimos politika – Natalija Istomina. Energetika – Valdas Vasiliauskas, Vidmantas Mackevičius. Žemės ūkis – ūkininkai – Vytautas Kamblevičius. Smulkus ir vidutinis verslas – Kęstutis Barkevičius, Almantas Petkus. Socialinė politika – Algimantas Dumbrava. Savivalda – Petras Gražulis, Juozas Imbrasas. Šiuo metu Lietuvoje yra registruotos 38 partijos, 11 iš jų yra paskelbtos likviduojamomis. Tūlas politikas ir apžvalgininkas kaltina tvarką ir teisingumą neturint ideologijos. Tačiau viskas yra atvirkščiai. Kitos partijos supanašėjusios, jų ideologinis tapatumas ir skirtybės išblukusios. Pabandykite atskirti konservatorius nuo liberalų ar net socialdemokratų. Tvarka ir teisingumas yra vienintelė parlamentinė partija, kuri remiasi trimis banginiais – krikščioniškąją demokratiją, socialinio teisingumų ir tautinės tapatybės puoselėjimu. Ypač už nacionalinių interesų besąlygišką gynimą partija Tvarka ir teisingumas puolama globalistų, neoliberalių ir neomarksistinių jėgų. Apie tai išnekėjo šiandien prezidentas. Šių rinkimų į Seimą Tvarkos ir teisingumo rinkimų filosofija akcentuoja antrąjį pavadinimo žodį – teisingumas. Tai nieko gyvų ne tik teisinė sąvoka, jį apima ir visas kitas sritis, kaip šiandien šnekėjo profesorius Gylys – nuo pensijų ir atlyginių iki sveikatos apsaugos ir bankų. Čia tvarka teisingumas Lietuvos žmonėms turi ką pasakyti. Todėl šių rinkimų į Seimo programą vadinsis į teisingesnę Lietuvą. Visi mes keliaujame į teisingesnę Lietuvą. Žinoma, ideologija rūpi tik politologams ir apžvalgininkams, tačiau ideologija nepapenėsi žmonių, todėl jie dėl jos dažniausiai nekvaršina galvos. Ar pavyks savo programą atspėti, ko reikia Lietuvos žmonėms? Įdomu, kad sociologų apklausos, kokios temos labiausiai rūpi Lietuvos žmonėms šiuo metu, visiškai sutampa su Kęsto Komskio TV siužetuose žmonių pasisakymais. Tai mažos pajamos, mažos algos, kainos, jaunimo miglotos perspektyvos, valdžios korupcija, emigracija. Ankstesiuose savivaldos rinkimuose dešiniesiams pavyko sukelti karinės grėsmės isteriją. Todėl į svarbiausių temų penketuką pateko ir pavojaus iš šitų tema, dėl kurios konkurentas priklijavus tvarkai teisingumui nema prorusiškos partijos etiketę patyrėme nemažų nuostolių. Nūnai šią temą pakeitė pabėgėlių temą. Čia Tvarka ir teisingumas su savo pozicija gali tikėtis pačių didžiausių politinių dividendų. Jūs tą poziciją žinot. Viską turime spręsti tauta ir jos referendumas. Žinoma, net geriausia rinkimų programa bus nieko verta, jeigu nesugebėsime jos įtaigiai pristatyti rinkėjimas. Ypač svarbu ją paskleisti elektroninėje žiniasklaidoje, socialiniuose tinkluose. Pirmieji žingsniai padaryti – mūsų svetainė Tvarka LT šiuo metu yra geriausiai iš visų politinių partijų. Svarbu ją toliau vystyti, gerinti, įvarinti turinį, apipinti ją tankių Facebook'ų tinklų.